Įsisupo rudenio skara, susimastę pakelės beržai. Pasakyk, kur mano kurtuva? Gal pavirto gintaro lašais? Ji nutilo amžių glūdumoj, taip kaip viskas praeity nutyla. Tik mažutėje šilų lomoj, mano kurtuvenai vėl iškyla. Ar ruduonus palvina laukus, ar pavasaris upeliais rangos? Šis kampelis visada jaukus, tartum šiltos motinėlės rankos. Mūsų
mūsų tėvas, senelis prosenelis Jonas Koskus gimė Kurtuvėnų apylinkėse, vargingoje ir daug vaikų turinčioje šeimoje. Patyręs daug vargo ir negandų, mylėjo žmonės, gamtą, arė žemę, augino ir gaudė žuvis. Tarnavo Rusijos caro armijoje. Mūsų mama, senelė prosenelė bajoraitė Antanina Pacevičiūtė, gimė iš garbingos praeities bajorų. Istoriniai šaltiniai mini 1420 metus po žmonijos išgelbėjimo, kai Stanislovas Pacevičius, Nemaršėnų dvaro savininkas, dalyvavo bajorų mūšyje su kryžiuočiais. Bajorai Pacevičiai ir didikai Pacai yra kilę iš tų pačių protėvių. Pasak istoriko Vijuko Kojelavičiaus, į Lietuvą jie atvyko iš Italijos, žlugus Romos imperijai. Herbas suteiktas 16 amžiuje. Pilkame fone įkomponuota pusė erelio figūros. Tai jėgos, stiprumo ir išdidumo simbolis. Viršuje puikuojasi karūna su aukso kryžiumi. Per vargingą, sunku, bet ir gražų gyvenimą jie sulaukė 10 vaikų. Šiandien skaičiuojame 21 anūką, 39 proanūkius ir apie 10 proproanūkių. Laiminga, kad gerus vaikus susiauginau. Vaikai manim rūpinas, padėt gyventi man. Ne tik sūna dukteras rūpinas, bet ir marčios ir žentai visi rūpinas. Užauginau 9 vaikus. 5 dukteres ir 4 sūnus. Turiu 20 vnūkų ir 10 provnūkų. Gaila man palikti tokį gražį, gausį šeimą, bet man laikas važiuoti namo. Labas, jėmali. Gražiai atrodai. Nu, gražiai atrodai. Tai ir aš taip pat. Aš jau į mane bučiu. Aš ir? Aš? Čia dar pasidėję. Labas, būtelis. Labas. Suprantu, labas, malonu. Labas, gražuolė turi marčią. Pradedam nuo berniukų. Labas, baik. Ar pažįsti Aldoną, su ko pasisveikinai? Silva, Juliaus dukra. Tam nereiks sveikinti, ko šio daro. Labas rytas. Labas rytas. Thank you.
Kurtuvėnų bažnyčioje meldžiamės už genties gyvuosius ir mirusius, tėvus, senelius bei prosenelius. Prisiminėme mirusius Teresėlę Koskutę, Erminiją Sutkutę, Julių ir Adolfiną Koskus, Danutę Koskienę, Saulių Paulauską, Aureliją Paulauskaitę, Jurgį Žalpį, Vladą Raišutį, Stasį Stugį. Nu, apie giminės, apie jaunystę, kaip pas ponus tarnavai. O pas ponus tai labai gerai. A gerai buvo. Per karą Kaune tarnavau, žmonių tokių gerų, telefoną, telegrafą stotybų. Ir kokie geri buvo, aš sakau, per ponų tarnavau į stalą, nežinau, aš nemoku virti. Išmoksis tas sikį, pati plaudavo drobužius, grafinį parašė, kad aš prosavot moku. Į viską turėjau prosavot. Bet kaip mylėjo man. Ar prisimeni Stasi vaikus grafų? Prisimenu. Grafiki mažiki norėjo labai su manim draugauti. Prašydavo motina leisiu Stasikė. Nu, jau motina sakydavo, jeigu tu klausysi Stasikė. Nu, na, pridirbdavo visokių žinok. Kaip išeidavom
Einam, kodėl kai žinėjai ten. A tai Stasi išvažiuoji jau? Nu, Stasi dar interviu duoti. Tupda gaidžius ir ateina. Buvo, daugiau nebeisi su Stasikė, jeigu taip darai, neklausai juos. Klausysiu, mamit, klausysiu, paskiau buvo prilyjant. Leisk, norėm eiti su Stasikė pavaikščioti. Išėjom, žinai, Stasikė, bet tu, jei, poniai grumboja, jeigu tu neklausysi, vyresnius, kaip mamas, turi klausytis. Klausysiu. Einam dabar, žinau, prilyjant kalnai didžiausiai. Sako, Stasikė, tu būk vaiks. Aš būsiu mama. Sugalvojau ir aš sutikau, nepagalvojau nieko, jau vidurį klaną susitaškė visą. Stasi, o kaip visas tavo gyvenimas pralėkė? O dabar, dabartinėm akim žiūrint, kaip tavo visas gyvenimas pralėkė? Ar greitai, ar atsimeni daug ką gyvenime? Ar viskas einu užmarštin? Kavalierių gerų turėjau, piršos labai geri, bet aš pas mamą ant aukšto sėdėdavau, pasikavodavau. Dar viens ligoninė vadovavo Šiaulių. O kaip Jurgį pamilai? A, Jurgį tai netikėtai. Netikėtai pamilai. Pripiršo dėdina, tu durna, kad tu už jo netekėsi. Ir aš kaip durna paklausiau jo. Stasi, o ką dabar norėtum? Apylikė sekretorių dirba, pamis lyg toks, aindvičiki rankose, kuo savo yra. Ir aš labai apsirikau. Nu, vat, matai. Stasi, o ko tu dabar norėtum visiems palinkėti, giminiems, visiems? Tik gera. Vaikams tik gera. Sveikam, tik gera. Gera. O Stasi, kiek žadi gyventi, saky? Žinai, jeigu taip, aš eičiau... 10 metų, 100 metų, šios procedūras, kaip man pasakė Šiauliulių, kada įdavo procedūrą Šiauliuose, sakė, kaip nebegalėsi, tai nors kas antrą dieną vandens į savo intruskas klasuosius į nieką. Nereik jūros druskas ir gyvensi ilgai tavo kavom reikalinga druska. Stasi, o kaip tave vaikai labai myli? Nežmoniškai. O kaip anūkai, proanūkai? Ai, kaip visi. Vis. Akvėliai. Stasi, mes visi sakom... Ir tas labai myli. Benutis čia, ne? Aha, Benutis. Jėzau, aš sakau, aš taip įmišliau. Nu, tai Stasi, mes linkim tau ko geriausios sveikatos, būk laiminga ir susitiksim dar daug, daug kartų. Būk laiminga. Būk tokia jauna kaip ir aš, mes dvi jaunos sesės. Dvi jaunos sesės. Dvi jaunos sesės. Mes jauniausios. Aš jaunesis. Gerai. Mašina, filmuok! Jani, dabar pasakyk čia, ką nori, vat, tą progą. Tą progą. Daug laimės, džiaugsma daug. O kam, Jani? Sveikatas. Koskui. Juozui. Ir visiems jai. Ir visiems. O dabar pasaky, kaip tavo sveikata. Kada man vaikai vaistų pritark, anūkėlę, aš jaučiuos geriau, o kad be vaistų visai blogai. Mhm. Bet padeda ir vaikai, ir anūkėlė, ir padeda. Nu ir Dievas, Janė, turbūt. Dievas, bet Dievo tai nieka nėra. Bet Dieva nieka nėra. Nieka nėra. Nu. Nu, dėkuoju didelę, kad aplankėt mane va ir šitokį. Nu. Ačiū, labai ačiū. Nu. O Janė, tai šita kaip visiems Paliaus nariams ką palinkėsi. Visiems, juk čia visą giminė dabar susirinkti. Dabar suvažiavai, Stasikė tavo atvažiavai. Ir Stasikė, ką visiems palinkėti nori. O Janikė yra. Ir Janikė yra. Sniegena visi. Visiems džiaugsma didelis, svarbiausiai sveikatas. O. Ir didelis laimės, kad gyventumėt sveiki ir laimingi.
Ačiū. Nu, Janė, to pačią mes ir tau linkim, tau, kad pasveiktum kuo greičiau. Ačiū, ir būtum laiminga. Pasveikti, aš tai nebepasveiksiu. Jo. Interviu, nu negali trukdyti televizijai. Ane, televizija netrukdyti. Negali trukdyti. Nu gali trukdyti, tai pasisveikink jaunio iškigalus antresimus planu. Va. Nu, mamaitė, tai kaip už mane geriau atrodai. Nu. Na, sveikotė, čia lauktuvės, mama. Nu, atrodot gražiai. Nu, sveika. Sėdi savo, ne. Nu, pronukai, saip prasisenk su prosenelė. Šneikiai, šneikiai, kad pas prosenelė važiuoja. Ateik. Nu, Janė, mes linkim tau kuo didžiausias sveikatas, neliūdėk, būk laiminga. Ačiū, ačiū labai. Valdutės linkėjimai tau. Ačiū, ačiū. Nu. Valdutė negalėjai. Negalėjai iki sergėjus. Nu. Nu, tai su Dievu jie dėl tau. Su Dievu, su Dievu. Nu, laiminga. Nu. Kaip gyvas Dievas. Albinai, kaip tavo jaunystė prabėgo? Džiaugiuosi neblogai, sunkiai dirbau. Sunkiai dirbau, uždirbau. Tik dalelė buvo, kad žmonės irgi 10 metų. Ir pasinau per 10 metų. Man buvo 42 metai, aš buvau senelis jau. Per tai labai pargyvenau. Ir žmonos laikėjo Kaunas. Ir sutikau draugus, kur karomėje tarnavau. Albinai sako, tau 42 metų, bet tu tikrai kaip ir tavo senelis. Labai pagrindu žmonos. Albinai, o kaip tu užauginai Kęstutį? Kęstutis užaugo mašinoje pas mane. Aš tai vairuotoju, o jis pupaiką grindų. Mėgodavo, pakils kelinės prieš šitą lauką. Man personel buvo, labai buvo draugi su Kęstu. Rita kilt mašiną viską. Ar jūs dabar labai mylit vienas kitą su Kęstu? Labai dabar, labai. Ar laiminga Kęsto šeima? Nu, Kęsto šeima buvo, žmonai buvo Latris šitą Kęstą, paliko ją žmoną. Dabar tur kitą žmoną Kęstu. O tie vaikiai su vaikiais gul kartu Kęstu, ką supranti. Tas jau mažiuks antros žmonos. Tie guliu su pirmoju tuo. Vyru. Albinai, o kaip tu dabar gyveni? Ačiū Dievu, labai dabar. Albinai, tu susitikai gyvenimo antroji pusėj savo jaunystės meilė. Kaip taip, nu jaunystės draugė. Jaunystės meilė, o jaunystės meilė tavo Janina ir dabar tebe myli tave. Nu tebe myli, bet ten irgi nervuota yra, klausyk šitą irgi, o tais. Tai tą nepadarai, tai tą rieką, na tokia, nu, skaudos, nu, kaip skaudos širdies, kaip tai. Jo, bet jinai geros širdies, jinai gero, labai nu, visus valgyt myli. Man ką nori, nu, mes skaudos valgom, nu, kepalačiai arba kutlietai. Nu, tai skaniai valgot gerai gyvena. Labai skaniai, bet jos gauna pinigų daug, aš gaunu 380, mano 360, nu, yra mums kai pavalgyti. Gerai ko pavalgyti. Sočia valgyti. A Kęstučiui nereik padėti? Ne, nereikia. Jis, Kęstutis iš tų laikų. Mašiną davėdavo, to baigint, aš jis to kitas, man kitą mašiną duos. Nu, Albinai, o ką tu gali pasakyti apie ponus, pas kurios tu dirbai? Ai, kur tu vienas? Nu, ponai, klausyk, jos jie buvo geri. Geri buvo. Aš vieną kartą buvau medžioklė, ją jim, nu, medžioklės buvo. Barovai, du vyrai ir trys vaikai į vyras. Ir radau 7 lytus lietuviškais pinigais. Pon sakė, duok man į kišenę, du pamesti pinigus. Aš padavau ponui, sakau, tai jau viskas, jis man nebetiduos. O važiuok, jeigu baigės, pons užtraukė, duk, sakė, tau 10 lytų. Tai užradybas. Užradybas ir kad tu jau sąžiningas ir parodėlė. Albinai, o ką tu prisimeni iš mūsų tėvų jaunystės ir tu viens iš pirmesnių vaikų?
kaip mūsų tėvai gyveno. Nu, kaip pasakyti, kiek aš atsimenu, mes buvom būrys Europužė. Nu ir iširta, ir baba bamžinatės mumis baba komandą davė. Baba augino. Baba. Albiuks medžių, Juliukšino prikišį karvei, stasi kitą ten padarysi, buvom babas komandas. Nu, išlėkt lauko palakstyti 5 minutės, o babai laikrą neturėjo. Šlėksiu basas, palakstysiu pakymą, jėdė trobarą. O mūsų tėvai, sakyk, viens kitą labai mylėjo jaunystį. Mylėjo. Labai mylėjo. Mylėjo. Štai tiek daug vaikų turėjo. Mūsė, tai mūsė. Ačiū tau, Albina, už interviją. Nu, gal aš negerai, kad aš negerai. Gerai, gerai. Labai gerai. Jis aš atsimenu. Jis aš atsimenu. Labai gerai. Labai gerai, nesu šitą pasitikėti. Kaip jūs jaučiatės savo surengtame baliuje? Puikiai. Pakiliai. Pakiliai, ar jūs nelabai pavargote, beruoždama? Oi, ne, mano toks amžius, kada dar nepavargsta. Nepavargsta. O kaip jūsų šeimininiai reikalai? Leiskite neatsakyti. O jūs vyrą savo labai mylite? Vidutiniškai. Ar labiau kaip vaikus, ar... Čia pasakyti, po lygiai beveik, po lygiai, bet vaikai vis tiek arčiau širdies. Vis tiek arčiau širdies. Nu, o ką numatot savo tolimesnėm gyvenime? Išvykimą. Išvykimą į kur? Į aną pusę. Į aną pusę dar per anksti būtų į aną pusę. O šioj pusėje dar ką žadat nuveikti? Šiai pusėje didesnių įvykių nenusimato. Nu. Viskas, tai labai gaila, tai dar gyvenimas visas prieš akis. Ko gero. Nu, o kaip vyras jūsų virtuvėje? O, priimtinas. Priimtinas. Priimtinas, gerai, gerai. Ar jums patinka jo paruošti patiekalai? Labai, kad kartais ir ne, bet vis tiek reikia girti, kad labai skanu ir gerai. Ir gerai. Ir jis to patenkintas? Nu, čia ir yra atpildas už gamybą. Už gamybą. Pagirt reikia ir... O jūs vyras taip pat tebe myli, kaip ir jaunystė? Ar labiau? Truputį labiau. Labiau. Nes, žinot, aš vis jaunėjų, gražėjų, tai suprantama. O kiek turi anūkų? Kiek čia dabar staiga pasakyti? 5 ir anūkė. O ką žinai iš mūsų tėvų istorijos? Iš tėvų istorijos. Iš mamos istorijos žinau, kad jį bajoraitė buvo. Žinau, kad... Žinau, kad buvo nusigyvenę bajorai. Žinau, kad mama buvo labai protinga. Tėvas buvo labai doras žmogus, geras. Kad geri tėvai buvo. Bet nu, neblogi ir mes užaugom iš tokių. Iš tokių patievų. Taip, iš tokių. Kokie tėvai, kokie ir mes. O grafą kuočerė, nu, užaugom. Nu, o kaip jūsų jaunystės mokslai sekėsi, jaunystė? Kaip jūs siekėt jaunystės mokslai? Nu, mokslus aš siekiau už akių. Už akių dažniausiai, taip. Ir pasiekėt... Dažniausiai už akių. O kaip jūs vertinat tokiam to mamos pasakymą vieną kartą, kada jis buvo kryškalnį pas tave atėjusi į kontorą ir sakė, kad ta mana antsiki viską žino. Kas įeintas paklaus, viską žino, viską pasako, visiems atsako. Taip, taip. Kaip tu vertintum šitokį motiną? Tai aš visada viską žinojau, visada buvau aukštumoj. Provokuoju tokiais klausimais. Jo. O šiaip aš norėčiau padeklamoti vieną eilėraštį. Aš noriu taip pasakyti, kad gyvenimas buvo, kaip žinau, daug sunkumo buvo, daug tokių tragiškų įvykių ir... Vieną minutę. Ir... Nežiūrint to, aš gyvenimu džiaugiuosi tuo, ką turiu. Džiaugiuosi gyvenimu. O ko nesidžiaugti? Vyras normalus, vaikai geri, anūkai neįliniai visi. Nu, tai tik gyvenk ir džiaugtis. O eilėraštis? O eilėraštis yra toks, aš labai mėgstu Salomėją. Ir aš noriu padeklamuoti, nebaus manęs.
Nebausk mane su rūstusai patėvi, nebark mane su pamatė pikta, neilgai būsiu, čia miškai geltonai dėvi, greit nubirės darželio radasta. Aš atėjau pašokti džiaugsmo šokį ir padainuoti vasaros dainos, sukurti ugnelę, saulei nusijuokti, tegul ilgai, ilgai jum liepsnos, kaip šypsanti viešnė išeisiu, kaip šokėja per vystančius laukų žegelio lydimą. Aš nieko neėmiau, už viską sumokėjau, širdies krauju nemirštama daina. Malonu, o kaip jūs vertinat tai, kad visa giminė laiko jūs visos mūsų giminės širdimi? Tai labai džiaugčiaus, kad tai būtų. Taip yra, tai ar jūs sutinkat su tuo? Aš centre gyvenu, tai aišku. Ne, bet mes turim omeny meilę. Meilė, aišku, mes visi viens kitą mylim, tą tu įrodėjai šiandien, kad tu visus labai myli, aš irgi prisidėjau prie tavęs, aš džiaugiuosi, gera mūsų šeima yra, mes visi mylim viens kitą. Ačiū Jums už interviu. Paratą norim paklausti keletą momentų iš tavo gyvenimą. Gal aš iš tavo papasakosiu? Ne, tai galės ir mano papasakoti, o dabar iš tavo Marytė. Marytė, kaip tu nugyvenai gyvenimą? Žiūrėk ten, nei mane. Nu, ketinu, kaip jau dar, nu gyvenau gerai. Ak, tu jauniau, tu mane nefirmuok. Ne, čia tam taip reik. Žiūrėk į jauniuką ir kalbėk. Tai čia, kad čia dabar. Nesvarbu. Jėzus Marė, tai kaip aš nugyvenau gyvenimą. Nu, gal ir gerai jau dar. Gerai nugyvenai. Taip, ir buvo pavaduotoja, buvo viskuo. Nu, atsimeni, kaip tu man charakteristiką rašai. Dabar firmuok. Kad vis man charakteristiką rašai, kad aš stojau pavaduotojus. Tai su redagavo, girdi, Juozas man parašė charakteristiką. Reikėjo apie visas giminės aprašyti. Ne, tu man tik tai pasakė, kad ten brangus draugai, kaip ten dabar man turėjau kreipti. Na, aišku. Marytė, o kaip dabar gyveni? Nu, kaip jau dar gyvenam, nu. Nu, tik trys gyvenat, trys algos, jūsų pensijos dvi. Tai ką, Juozelis, gyvenant į savaitę? Į ten žiūrėk. Oi, jauniau. Nu, žiūrėkit tenai ir sakyk, nu, o kaip dabar maryt, kaip valgyt, ar užtenkat valgyt? Nu, užtenkam, kad dar susidau, Juozelė, nu, dabar jaunius mane firmuoja. Nu, taip turi būti. Nu, Marytė, o kaip dabar, ką čia dar norėjau paklausyti, o kaip toliau žadi gyventi? Nu, tai taip ir gyventi, Juozelė, nu. Taip ir gyventi. A už būtą moki, Marytė? Nu, ką žin, girdi, jau priekam kaip reikiant. Liekit kitai. Taik. Na, ačiū Dievui, iš būtą neišmes tada. Nu, tai gal neišmes. Neišmes. A katinus labai myli. Labai, juk turiu. Kiek Marit turi katinų? Tris. Penkis. Nu, tėtų, nu ką tu padauginai dabar, juk tris kačiukus turiu, baltnosi, vieną nužudė. Nužudė, nu nieka, bus kitų dar, Marytė. O kaip tavo sveikata dabar? Dar nepataisime. Dar nepataisime. Nu, tai tuoj pataisysi. Labą dieną. Labą dieną. Kaip gyvenat? Labai gerai, kaip matot. Kaip sveikatos? Liūdna. Su sveikata liūdna, vaikai vargstu, trečias mėno vargstu. Ir jau buvo liktai pagerėjimai, bet varomas vakar vėl užgėrė. Viskas surišta su nervų sistema. Ir vėl iš naujo viskas atsinaujina. Paskui dėl va šitą va. Ir vėl va per naktį skauda kojos. Liūdna vaikai, kad padeda svetimi žmonės. Namo kaimynai, surado seselę, surado gydytoją. Savo žmogus viską maišo. Nu, tikėkimės, kad reikalai pasitaisys. Nu, važiuoju pirmadienį, aišku, pas gydytoją labai gerą daktarytį susiradau, savaitę darys ten masažus. Nu, tikiuosi atsigauti, tikiuosi nepasiduoti. Nu, mes to ir linkim tau. Sakyk, ką tau reiškia tavo gyvenime kurtuvėnai? Kurtuvėnai tai yra visa, Juozai, kas brangiausia. Kas brangiausia, patys geriausi prisiminimai, pati laimingiausia vaikystė. Aš laiminga, kad aš gimiau Koskutę, kad aš turėjau tokius tėvus, kad aš turėjau tokį būrį brolių seserų. Ir man jie liko tikrai kaip pats šviesiausias mano gyvenimo etapas.
Aš niekada, pavyzdžiui, savo tos skurdžios vaikystės, tos nedavalgiusios vaikystės po kario metais, niekada neiškeičiau į Kazicko rūmus, kurios parodė auksuotus. Man ten dušna tose rūmose būtų. Aš juos labai myliu ir labai pasilgstu. Ir gaila, kad į senatvę nuvažiuoju tikrai beretai. O kaip prabėgo tavo jaunystė mokslo metai? Nu, jaunystė mokslo metai, tai Juozai buvo pasaka. Kažkas tai buvo neįtikėtina, kadangi mes augom neperkimšti maisto, neprikamšyti. Žinoma, mama ruošė, darė, kaip sugebėdama. Ir mes visi judėjom, mes turėjom tą nuostabų parką, mes turėjom dambą. Juk srutų duobės išplaukėta sugelda anksčiausiai pavasarį. Išplaukėta tą dambą su kaltais ten visokiais plaustais. Parke žaisdavom, su rogėm iki nakties, mes augom labai sveiki. Ir kada aš pirmą kartą nuvažiavau į Joniškėlio technikumą, ir buvo krosas rudens, ir kai paleido ten mumis bėgti tą krosą, o direktorius labai buvo sporto mėgėjas. Tai kai jis pamatė mane atpilint, jis nustebo, klausė trenerio, kaip galėjo taip atbėgti koskutę, kad kiti lapnoja dar pusę kelio, o aš jau čia stadione, nu niekas negalėjo įsivaizduoti. O tai buvo išdirbtas organizmas, tai buvo išlakstytas, jis. O tai buvo vat, iš vaikystės, iš... O ką tau reiškia gyvenime alpinizmas, nors ir sunki tavo buvo gyvenimo kokybė, tačiau, kiek žinome, jūs ir alpinizmu užsiminėjau? Oi, alpinizmu užsiminėjau todėl, kad aš Joniškėlį bėgdavau 800 metrų ir slidinėdavau 3 km ir 5 km. Ir aš, pavyzdžiui, kada baigiau technikumą 57 metais, tai dar keletą metų kabėjo mano rekordai nenukabyti. Niekas nesugebėjo sumušti mano rekordo. Mano treneris Akstinas, kuris po to kalnuose žuvo, jis, aišku, aš tik vėliau supratau, kad jis buvo mane įsimylėjęs ir jis man išpirko kelialapį į Kaukazą, pamatyti kalnų. Vot ką jis ir pasakė, Aldona, ką tu dabar pamatysi, gal tu niekada gyvenime nebepamatysi. Taip žinoma ir atsitiko. Nu, ten kalnuose buvo pasaka, ten buvo pasaka. Aš buvau jauna, aš buvau stipri, aš po tos kalnus vaikščiau kai ošką. Ten aš buvau gerbiama visų, garbinama, jaunystė. Nu, žodžiu, buvo be galo linksma, be galo smagu. O kaip toliau susiklostė tavo gyvenimas? Kaip toliau susiklostė? Toliau Juozai atvažiavau į kolūkį ir pradėjau slampinėti po kolūkį. Važiuoja kultivatorius su septyniais pirštais ir nežinau, kiek tų pirštų turi būti, ar keturi, ar trys tie pirštai. Niekas to žemės ūkio neišmoko Joniškėlį. Prasportavau, prašokau. O kada atvažiavau į kolūkį, apsigyvenau pas kolūkio pirmininką Lozevičių, pas tokį gerą žmogų. Vat karininkas atvažiuodavo, jo brolis globodavo kaip jauną specialistę. Tada pradėjau mokytis, tada žinoma, barčiau knygas. Ir pradėjau dirbti, susigyvenau su žmonėm, žmonės mylėjo mane, aš labai mokėdavau pritapti prie žmonių. Ir ką ten nemylėti, 18 metų apie menį nuvažiavus dviratį davė ir važinėjo po ūkį. O po to, kada panaikino Ariogalos rajoną, kada atvažiavome į žemės ūkio valdybą dirbti, tai taip pat reikėjo mokytis iš naujo. Taip pat reikėjo sėjomainas buvo atsakinga, toliau buvo atsakinga už augalų apsaugą, kur buvo ypatingai sunkus darbo baras. Ir... Kalbant apie augalų apsaugą, sakykit, ar daug žalos gamtai pridarėt, naudodami chemikalus? Naudodami nepasakyčiau, kad pridarėm labai, labai daug, bet labai daug privežėm chemikalų, kurie ir dabar rajonuose voliojasi sandėliuose ir kurie liko nesunaudoti. Vienur jie dega, kiti žodžiu, buvo kažkas tai nepaskaičiuota, buvo pinigų, krovė, vežė, jų buvo per daug. O šiaip, kada purškiant buvo laikomis technologijai, nebuvo taip daroma, kad pakenkti, ne. O kaip vertini savo gyvenimą Vilniuje? Nu, Vilniuje savo gyvenimą... Ar pripratai prie jo? Vilnių važiuoti aš nelabai norėjau, bet iš dalies buvo įkyrėjusi ir ta žemės ūkio valdyba, o į Vilnių aš norėjau važiuoti, Romą kvietė kažkada seniau, bet aš nenorėjau važiuoti į Vilnių. O kada vaikam reikėjo studijuoti, retėlis pastudijavo čia fizikoje metus, tada aš matau, kiek reikia įdėti pinigėlių, kiek reikia įdėti maisto. Ir tada, kada pasiūlė čia Bražiūnui, pasiūlė šitą būtą, nu tada be abejo atvažiavau su mielu noru ir aš siūlė man čia įsidarbinti. Čia buvo šalia rūmai ir ten auga vyriausia
agronome sodininkų kažkokie tai draugijai. Čia buvo Noris pas mumis baliavoja Bražiūno 50-metį šventę. Bet aš kategoriškai atsisakiau, aš susiradau Panerį. Ir aš nuėjau ten apsižiūrėjau žodžiu ir nelabai mane norėjo priimti, kadangi atrodžiau kažkokie poniutė šiem nedirbus darbo. Nu, 3 mėnesius praraudojau, prajokino vaikus, ten negalėjau įmušti taktą, ten buvo labai greitis didžiulis, ten buvo karštis, ten po 12 valandų atidirbti, bet po to pripratau ir aš to darbo buvau be galo patenkinta už tai, kad pareini iš darbo ir atsinešė atlyginimą 3000, kas tada buvo? Rublių. Ir kada su vaikais vartom tos pinigėlius, tai mamit, nu, tu negalėjai, iš kur tu gavai tų pinigėlių. Ir kada Utenoj pasakiau, kad aš dirbu šiltnamiuose. Ir kad aš gaunu tokį atlyginimą, kur aš gaudau, pavyzdžiui, ten 1000, daleiskim, kokį 100 per metus, o aš čia gaudau 3000 per mėnesį. Vaikai studijavo, gyveno, jie būtė, mes pasijautėm laisviau. Ir išvažiuot vaikai galėjo, ir šitą nusipirkti galėjo, nes šiaip buvom tokie, statant tą namą, tokie aptriušę. Na, o dabar apie svarbiausią, sakykit, kaip jūsų vaikai gyvena ir kur gyvena? Kaip gyvena mano vaikai? Kam aš pasakau Juozai svetimam, o ir jaunutį svetimam žmogui, kad vaikai Amerikoje, kad jie vat rezidentūrai, kad jie baigė mediciną, kad jie ten dabar gavo rezidentūrą atlieka. Tai visi ponė, kokia jūs laiminga. Nu, man širdy tos laimės nėra, nes be galo pasilgstu vaikų. O iš dalies ir didžiuojas, jie atkentėjo tą pačią pradžią, kada nuvažiavo, ten niekas jų nelaukė. Juodžiausius darbus dirbo, jie būtė slaugė. Gydytoja žmona, kuris, reiškia, sėdėjo vežimį ir tik tai kalbėjo. Aretėlis taip pat apsauginių dirbo ir įvairius kitus darbus dirbo, kol įsileido į ligoninę. O kada vaikai pateko į ligoninę, pamatė, ko mano vaikai verti, nes aš didžiuojas, kad vaikai baigė universitetą. Kokie Leontyva ten peikė, ai, neparuošė ten tokie universitetai, aš didžiuojus, vaikai turėjo didelį glėbį žinių ir ten jie yra beveik pranašesni už amerikiečius. Aretas pirmą ir antrą, reiškia, tos metus rezidentūros baigė kaip geriausias rezidentas, nekalbant apie Jėvą, kuri ten švytėtė, švytė Jėvutė, taip pat geriausia rezidentė. Ramunėlė irgi labai džiaugiuosi, kad pripažinta geriausia Ohajaus valstijos studentė iš tokio būrio. Nu, irgi su Mariu dirba vaikai. Kaip sekasi Mariui? Nu, įsidarbino NASA tam, aš taip pat labai didžiuojos. Baigė klijuoti tą savo mokslinį darbelį, Ramunėlė šiais metais turi išsilaikyti egzaminus. Kitais metais taip pat tą savo darbelį bandys ginti, jeigu pavyks vaikam. Nu, žodžiu, lyg tai dabar vaikai yra tokiam keli. Jie yra žinoma ir pavargė, ir turi pastogę, ir žino jaunutis, ką kainuoja tą pastogę, reikia už viską užsimokėti, už tas naujas mašinas įsimokėti, viską ima, nu, kaip čia pasakyti, įsimokėjimui. Nu, bet, žodžiu, pakol kas vaikai dirba daug ir vargsta, ir aš kiekvieną dieną, kaip aš besugebėdama, meldžiu Dievą, kad jiem Dievas suteiktų stiprybę, kad jie nepalūštų, kad sveikata atlaikytų. Ir mes to linkime. O dabar ką norėtumėt palinkėti šitam filmui? Kokios sėkmės? Nu, šitam filmui aš norėčiau palinkėti, aš be galo, pirmiausia, turbūt visos giminės mūsų vardu, norėčiau padėkoti jaunučiui pirmiausiai, Jevutei, Juozui, kur jūs vaikai tiek įdėjo darbą ir pinigų, ir lėšų, ir jūs padarė didžiulį darbą vaikai, ir aš tikiuosi, kad ir mano vaikai, ir jūsų vaikai, ir anūkai pasisems tos stiprybės iš mūsų kurtuvėnų, iš mūsų senelių, iš prosenelių. Aš tikrai vaikai esu be galo dėkinga ir viso šeimos vardu jums už tai didelį darbą, ypatingai būti jaunučiui. Nu ir Juozui žinoma, tikrai visos mūsų šeimos vardu didelis, didelis ačiū. Ačiū jums už interviu. Labai, palauk, labai arti žiūrit. Nieko nėra, tu mani, su manim žiniekiek. Tai kaip, koks tavo gyvenims, Vaciuk? Ja. Kaip tu nugyvenai savo gyvenimą? Su čierko rankoje. Su čierko rankoje. A ne per daug buvo tos čierkas?
ne per daug, jeigu dar gali vat, atsitiesti, gali viską nulaikai darbą. Čierką dar nulaikau. Čierko, kaip dar tau sekasi? Gerai. Gerai. Kaip anukai myli tave? Eglė turi dukrytę. Eglė, nu per daug nuoširdžiausius linkėjimus Eglė. Ačiū, ačiū. Nu. Nu, o darbs dabar iki pensijos nebetoli jau. Metai. Metai. Jaunai atrodai, gražiai atrodai. Ne, gražiai. Nu. Nu. Nebeatsirkinkim. Nu. Nu, malonu. Malonu iš tavęs. Dar ką norėtum pasakyti, taip pat mintinai giminės vaciu, ką atžvilgiu, ką... Visi giminės geri. Sūnai mano, ir dukra. Ir dukras, ir vaikai, anūkai, visi. Viskas. O kaip vienam sekas gyventi? Gerai. Gerai, ar už elektrą moki? Ne. Tamsos gyvenime. Tamsos gyvenime. A ne bijai, kad išmės? Ne, kas išmės? Kas išmės? Čia vis tiek tavo jaunam nuostabu. Parlamentas nemok taip pat mokėti. Nemok. Neišmės. Nu, tai linkim tau kuo geriausias sėkmės. Ačiū už atvažiavimą. Ačiū. Dėdė, dabar aš keičiu jumis, čia už tos pusės pirmas klausimas iš publikos. Kodėl neapsiženijot? Kodėl neapsiženijot? Gyvenimas labai sudėtingas ir žmonės vedas iš meilės, o aš tos meilės nesuradau savo. Bet nesu dar visiškai nusiminęs, gal jinai dar arti ir... Gal toks įvykis mano gyvenime įvyks. O šiaip tai matyti lemtis tokia. Brolis 73 metų. Klausimų dar. Jozai, tu laimingas. Ar jūs laimingas? Aš laimingas gyvenime. Aš nors ir nevedęs, bet aš esu laimingas ir labai džiaugiuosi tuo. Ir aš laimingas tada, galbūt daugiau laimingas tada, kada aplinkiniai mano žmonės, aplinkiniai giminės, visi giminės yra laimingi. Ir šiandieną, pavyzdžiui, mano gyvenime yra pati laimingiausia diena. Aš visiems be galo dėkuoju ir jos visus labai myliu. Ar sunku daryti remontą būtės? Būtą darytis yra nesunku, kai turi pinigų. O jeigu jų mažiau, tai nelengva. Jozai, tu esi pagrandukas. Ar neskriaudė ir kas kiek skriaudė tave šeimoje? Turbūt mane kaip pagranduką visi labiausiai mylėjo. Ir aš šiandieną man rodos, kad aš iš tikrųjų esu čia visų atvykusių mylimas. Visiems aš, už tai labai ačiū. Aš prisimenu, kai tu buvai tarybinėje armijoje, mama sakydavo, tavo vyriausia sesė, rašykit Juozui laiškus. Parašiau tikrai ne vieną daug, nežinau, ar tu juos ir saugai, bet tavo rašytų laiškų man turi labai daug, visus. Ačiū tau. Armija man gyvenime davė nepaprastai daug, aš ištarnavau lygiai 3 metus, netolimoj Rusijoje, Pamaskvėj. Bet mano tie praėję metai man davė be galo daug, be galo daug. O jeigu šnekėti apie savo nueitą tą gyvenimo atkarpą, kurią aš dabar išgyvenau, tai aš pasakyčiau, kad man padėjo daina. Aš 62 metais prieš išeidamas į armiją dainavau su labai puikia ir gražia dainininkė Nijolė, kur mūsų duetas buvo pakviestas į tuometinę televiziją ir grįžę iš televizijos mes buvom 62 metais kaip didžiausi eksponatai. Mūsų nuotraukos kultūros namuose kabėjo iki tol, kol aš grįžau iš tarybinės armijos. Ir grįžus man iš armijos, nuėjusi partijos komitetą, kadangi aš buvau jos narys. Visi pripažino, kad čia atvažiavo didelis kultūros entuziastas ir mane dar jauną, neapsitrynusi žmogų buvo paskyrę Raseinių rajono kultūros skyriaus vedėjų.
O kelias iš Raseinių į Vilnių buvo koks? O kelias iš Raseinių į Vilnių buvo tiesiog, nu, ne rožėmis klotas, bet nesunkus. Aš iš kultūros skyriaus vedėjų buvau išrinktas Raseinių rajono komjaunimo sekretoriumi, o įvertinę mano darbą, mane paėmė dirbti, kaip tais laikais buvo priimta, į komjaunimo centro komitetą. Iš komjaunimo centro komiteto aš patekau į kiną. Kinas mane pražudė. Kinas mane apimė visą ir aš kinui atidaviau visą didžiausią savo gyvenimo dalį, būdamas kino studijos direktorium, vėliau kultūros ministro pavaduotojum ir vėliau, kada baigėsi kino era, nuėjau dirbti kuro aparatūros gamyklą apsaugos sargų. Ar dainavimas turėjo įtakos jūsų karjerai? Tai pradiniai karjeroje taip. Vėliau ne. Kilimas tarp postų. Lengva, sunku? Aš gyvenime niekada nerašiau pareiškimo priimti į darbą. Mane gyvenimas stūmė ir aš buvau keliamas į atitinkamas pareigas pervedimo tvarką, o ne pareiškimu. Etapas nakties paukštė. Na, etapas nakties paukštė man davė ypatingai daug supratimo apie tai, kas yra Vilnius ir kas yra naktinis Vilnius. Aš pamačiau, kaip gyvena Vilnius naktį, koks jis gyvas yra, koks jis pilnas veiksmo, koks jis pilnas gyvenimo. Ir aš labai džiaugiuosi, kad aš išdirbau ten apie metus laiko. Aš pažinau Vilnių. Aš pažinau naktinį Vilnių, gal taip reikėtų pasakyti. Dabar geriausiai žinomos problemos, Vilniaus studentų problemos, kokios jos opiausios? Studentai mane myli ir aš juos labai myliu. Studentai dabar yra ne tokie, kokie buvome mes. Studentai šiandien yra tolygus partneriai, tolygus pašnekovai. Jie žino galbūt kartais netgi daugiau. Ypatingai tokių specialybių kaip filosofijos, kaip tarptautinių santykių instituto studentai, kurie nepaprastai yra įdomus, kuriuos mes, kada pas tave į kabinetą užėjina studentas ir tu gali pasakyti, kad štai šitas studentas yra filosofas, šitas studentas yra tarptautinių santykių instituto, kuriuos mes vadiname prezidentais būsimaisiais ir jie šitą neprieštarauja. Troleibuse į darbą studentai man dažnai užleidžia vietą, o šiaip dažniausiai stoviu. Ačiū. Na tada, jo žodžiai girdėjo? Ar galima? Dar vienas klausimas. Dar vienas klausimas. Viską nufilmavo jam. Ar tu iš tiesų buvai vadovas, bet kaip tuo laiku? Sovietmečių visada reikėjo, tu buvai ir komunistas, ir partsekretorius, kiek žinau. Paprastai žmonės dirbę tą darbą nori išbraukti iš atminties šitą laikotarpį. Ne, kaip tu vertini šitas laikotarpis? Ką tau davė tas vadovavimas? Aš žinau, tu buvai nepaprastai doras komunistas, doras žmogus, aš tuo didžiuojasi. Juk komunistinė idėja tai yra graži idėja ir ją sugadino. Tie žmonės, kurie stovėjo tada prie vairo žlungant tarybinėje sistemai ir jau jai žlugus, tačiau ta idėja yra labai graži ir aš tą idėją buvau užsikrėtęs ir aš ją labai tikėjau. Ir aš tikėjausi, kad aš būdamas komunistu iš tikrųjų padarysiu daug gero žmonėms. Nu, aš dalinai tikiuosi savo svajonę įvykdžiau. Aš labai daug kam padėjau. Stengiausi, man buvo didžiulė laimė, jeigu aš galėjau padėti žmogui.